Pačioje Biblijos pradžioje randame įdomų pasakojimą apie Adomą ir Jėvą. Jie gyvena Edeno sode. Viskas tame sode nuostabu, taip kaip ir turi būti, išskyrus vieną dalyką. Ten auga toks medis, nuo kurio Dievas prisakė nevalgyti vaisių, nes tai mirtinai pavojinga. Tik tiek, tai reikia vengti to vaismedžio ir viskas bus gerai? Atrodo paprasta, tačiau sode pasirodo gyvatė, kuri pradeda pasakoti kitką. Ji pareiškia, kad jei valgysi nuo to medžio, tai visai nemirsi. Teisybę pasakius, tapsi kaip Dievas. Adomas su Jėva patikėjo gyvatės žodžiais ir paragavo vaisius. Dėl tokio žingsnio tragiškai netenkama visų sodo teikiamų gėrybių. Į gerą Dievo sukurtą pasaulį prasiskverbia mirtis ir blogis. Iš kur sode atsirado kalbanti gyvatė? Kas čia per keistenybė? Tikrai labai keista. O dar keiščiau yra tai, kad Biblija nenurodo, kodėl ir kaip tas šliužas tenai pateko. Gyvatė Biblija pristato tiesiog kaip tvarinį, kuris maištauja prieš Dievą, nori sukurstyti žmonės dvejoti Dievo gerumu ir priversti juos stoti ant pražūties tako vedančiai mirti. Kad ir kas būtų toji gyvatė, ji simbolizuoja šaltinį blogio, apėmusio mūsų pasaulį ir mūsų gyvenimą iki pat dabar. Tačiau vilties yra. Dar tame pačiame pasakojime Dievas Adomui su Jėva duoda labai įdomų pažadą. Kad ateityje pakils žmogus, Jėvos palikuonis, kuris sutriuškins gyvatei galvą ir sunaikins blogį, pakirsdamas iš pašaknų. Tačiau šioje kovoje gyvatė taip lengvai nepasiduos. Ji kirs tam vyrukui į kulnį. Sieks vienas kitą nugalabyt. Taip, keistas, bet gražus pažadas, kurio išsipildymo reikia luktelt. Vėliau Dievas išsirenka žmogų vardu Abraomas ir sako, kad per jo palikuonis gerumas ir palaima lydės visas pasaulio tautas. Skaitydami apie šią šeimą, prieiname pasakojimą apie vieną iš Abraomo proanūkų. Juda, būtent jisai sulaukė pažado, kad iš jo giminės pakils karalius, paskui kurį seks visas pasaulis. Jis atneš taiką ir darną, žmonės turės apščiai valgio, vyno ir pieno, žodžiu, pasakiškai geras gyvenimėlis. Pirmas valdovas pakilęs iš Judo giminės yra karalius Dovydas. Tikras didvyris. Gal jis tasai gyvatės traiškytojas. Tačiau paaiškėja, kad Dovydas paveiktas blogio kaip ir visi kiti. Gyvatės jisai neįveikia. Priešingai, jinai įveikia jį. Tačiau Dievas Dovydui duoda pažadą, kad iš jo giminės pakils karalius. Tačiau skaitydami jo giminės istoriją matome, kad Dovido palikuonis viena karta po kitos visiškai susikerta ir pasiduoda gyvatei, renkasi blogį. Jiems rūpi vien pinigai, seksas ir valdžia. Jie netgi paseka kitais dievais. Reikalai taip pašlyja, kad Izraelio tauta visiškai nustekenama. Jos valdas užgrobė didelę ir piktą Babilono imperiją. Dabar jau nebelieka karalių, kurie ištesėtų aną pažadą. Atrodo, kad planas žlugęs. Tačiau tomis tamsos persmelktomis dienomis pakyla viena labai įdomi žmonių grupė – pranašai. Jie toliau kalbėjo apie ateisintį karalių ir nuolat primindavo apie Dievo duotą pažadą, kad jis ateis, nugalės blogį, atkurs sodą. Vienas pranašas vardu Izaijas daugiau papasakoja, kodėl tam karaliui bus įkirsta. Izaijas sako, kad žadėtasis karalius tokios žaizdos sulaukė dėl visos žmonijos blogio. Tas įgėlimas jį nužudo, tačiau neilgai trukus jisai sugrįžta į gyvenimą. Toliau Izaijas sako, kad kaip tik todėl, kad iškentė tokias žaizdas, jis gali tapti išgydymo šaltiniu kitiems žmonėms. Tačiau Senasis testamentas pasibaigia, o gyvatė triuškinantis karalius, apie kurį visi kalba, taip ir nepasirodo. Naujasis testamentas prasideda nuo pasakojimo apie Jėzų iš Nazareto ir kalba apie jį ne kaip apie šiaip eilinį vyruką, o kaip apie tą, kuris atėjo ištesėti labai konkrečių, dar žiloje senovėje duotų pažadų. Skaitydami sužinome, kad jis kilęs iš Dovido, Judo ir Abraomo giminės. Jis vaikšto po Izraelį skelbdamas, kad jau atėjo Dievo karalystės gerumas. Jis pradeda drąsiai kovoti su blogio pasekmėmis, gydo žmonės, atleidžia jiems nuodėmes ir blogybės. Daugelis žmonių patiki, kad jis ilgai lauktasis karalius. Tačiau artimiausiems savo pasekėjams Jėzus pradėjo kalbėti apie tai, kad taps karaliumi ir įves taiką, pirmiausia sau prisimdamas visą žmonijos blogį ir jo pasekmes. Tai ir yra tas mirtinas gyvatės įgėlimas. Iš pradžių atrodo, kad gyvatė laimi. Ta istorija išties būtų tragiška, jei ne vienas dalykas, kuris nutinka iškart po to. Jėzus prisikelia iš numirusių. Ir dabar jau Jėzus turi galę blogiui ir net mirčiai. Todėl tolesni Naujojo Testamento tekstai skelbia, kad Jėzaus galia įveikti blogį ir mirti yra prieinama ir mums. Mes galime kovoti su blogio apraiškomis savo gyvenime.
Nepaisant to, mirtis ir blogis vis dar neatsiejama aplinkinio pasaulio tikrovė ir didžiulė bėda. Biblijos pasakojimas baigėsi vienos ypatingos dienos ateityje paminėjimu. Tai diena, kai Jėzus sugrįš ir užbaigs pradėtą į darbą. Tą dieną jisai sunaikins gyvatę kartą ir visiems laikams, bei atkurs Edeno sodo gėrį čia žemėje. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius. Sveiki, aš esu Timas, o aš Džonas. Vienas veiksmingiausių būdų nagrinėti ir suprasti Bibliją po vieną gvildenti temas nuo pradžios iki pabaigos. Kuriame filmukus apie Biblijos tekstų struktūrą, kiekvieną knygą žiūrime, kaip jos turinys įsipina į bendrą paveikslą. Mudu su Džonu kartu nuomojomės kambarį, kai dar mokėmės koledže. Tiesą sakant, gyvenome seno patrešusio namo rūsy. Jokio pelno nesiekėm, norime, kad mūsų filmukai būtų nemokamai prieinami kiekvienam. Ir čia mums prireiks jūsų pagalbos. Prisiregistruokite mūsų svetainėje, kurios adresą matote ekrane. Iš ten galite parsisiųsti filmukus studijų gairės visiškai nemokamai. Dėkitės prie mūsų.